senelis ir senutė ėjo ožkelę, senelis ir senutė numirė, ožkelė atliko vieną. Atsivedė ožkelė ožiukų, juodų, margų ir žilų, o vieną kreivo pagėlį. Išeidama ganytis, ožkelė palieka vaikelius namie, liepia jiems duris gerai užsidaryti ir nieko neįsileisti. Oželi, kol manęs nebus, nieko neįsileisti. Gerai. Ate. Ratukas, nusiklausė ir vilkas, kaip ožkelė savo vaikelius šaukė. Ir vilkas vis klausėsi, ožkelė atsisveikina su ožiukais. Oželi, kol manęs nebus namuose, nieko neįsileisti. Gerai. Ate. Kai ji vėl išėjo ganytis, vilkas atslinko prie trobelės ir ėmė šauktis vanduo. Atidarykit, vaikeliai, dureles, mano pintinės pilnos šienelio, mano puodynės pilnos pienelio. Tai ne mūsų mamytė, plonai šaukia. Nulėkė vilkas paskalbė, kad paplonintų jam liežuvį. Įsileidžia, matai, jo ožiukai. Per storas jam balsas, per krūku. Kalbis, kad suplojam liežuvį. O vilkas tada vėl atbėga prie ožkos trobelės ir šaukia jo maniau. Atidarykit, vaikeliai, dureles, mano pintinės pilnos šienelio, mano puodynės pilnos pienelio. Tai mūsų mamytė, plonai šaukia. Ėmė ir atidarė.
apsivožė puodą ir išsigelbėjo. Parėjo ožkelė namo ir šaukė. Oželiai, oželiai. Šaukė, niekas neatidaro. Pasižiūri, ogi durys pratos. Įbėga vidun, nieko nebėra jos vaikel. Atsirado tik vienas kreivakojėlis. Tai vilkas suėdė mano brolelius, tik aš vienas likau. Užšokau ant lentynos, pasislėpiau po puodu ir išsigelbėjau. Apsiverkė, apraudojo ožkelė savo vaikimus. Paėmė puodą, po kuriuo buvo pasislėpęs kreivakojėlis ir pradėjo maišyti tešlą blynams. Pas vieną kaimyną nuėjo vandens, pas kitą druskos, pas ketvirtą sviestą, pas penktą keptuvės. Ir kol verdama viską susirinko, per ašaras takelio neberegėjo. Tada nusivedė ožkelė savo kreivakojėlį. Dar vis maišo blynus, dar ne. O jau kai užmaišė tešlą, tai nusivedė kreivakojėlį prie aukštos tvoros ir ėmė blynus kepti, užkūrė ugniažą, dūmai rūksta. Išėjo vilkas iš miško ir sako: Kas ten rukuliuoja? Kas ten dumuliuoja? Nejaugi mano kumulė blynelius kepa. Tavo kumulė blynelius kepa, sviesteliu tepa. Kiš kumulį uodegą. Užsimerkęs žiopį, bus tau blynas. Vilkas įrėmė tvoro uodegą, užsimerkė